Mūsų vasaros atostogos prasidėjo nuo ilgo ir kruopštaus pasiruošimo. Pašalinome mūsų kemperio įbrėžimą ir rezultatu likome patenkinti. O dar reikėjo sugalvoti, kaip sutalpinti visus daiktus į bagažo skyrių. Dviračiai, Belos ir Lūnos vežimėlis, paplūdimio gultai. Atrodo viskas tilpo, bet reikėjo papildomo aukšto mūsų dujiniai kepsniniai. Teko pabūti tikrų meistreliu ir pasitelkti fantaziją, kad viskas pagaliau tilptų. Iš Bergeno pajudėjome ir pirmai nakvyniai sustojame paprastoje miško aikštelėje netoli Oslo. Kitą dieną turėjome pasiekti Švedijos Stromstad miestą. Ten atlikome 4 metų mūsų kemperio servisą. Atrodo viskas praėjo sklandžiai ir mes laimingi pajudėjome toliau link Göteborgo miesto. Ankstesnėme vloge vis kartojau, kad viskas gerai, atrodo variklis veikia kaip niekur nieko, be problemų. Mano atsargumas buvo pagrįstas, nes darbų padaryta buvo tikrai nemažai. Pakeistas paskirstymo diržas, vandens pompa, tepalai, filtrai. Tačiau nuojauta privertė dar kartą prieš einant miegoti užmesti akį, kas darosi po kemperiu. Tai, ką pamačiau, privertė sunerimti. Pažiūrėkite. Nuojauta manęs neapgavo. Paliko diržą po varikliu prie greičio dėžės. Tai ką aš dabar nežinau. Gerai, kad palindau po mašiną pasižiūrėti. Kas čia yra? Nežinau dabar. Kas čia dabar bus. Reikia susisiekti su jais. Labas rytas. Traukiniai važiuoja. Labai gerai mes užtat atsikėlėm. Pažadino iš gal nuo 4 ryto. Taip kad Vidas dabar ruošiasi lysti po kemperiu. Tuojaus neminėti diržą. Pasiruošiau aš jau, ką jam patiesiu. O mūsų šunis sėdės ant lovos. Lūna niekaip negali atsipūsti. Išėjom į lauką, atlikom savo reikalus ir miega toliau. O Bela kaip visada seka kiekvieną veiksmą, kas čia bus. Taip padariau, atidarau šitą vietą. Čia kur dedasi dar vienas papildomas čiužinukas, jeigu reikia. Ir mes negalim nušokti, jam čia yra per aukštai. Ir tenka jam sėdėti viršų ir mums netrukdyti. Taip. Mėgok, Bela, dar. Kur tas kaladės palanka? Ant kaladės važiuosi? Nu. Dabar aš užvažiuosiu ant tų kaladžių, ne? Daivas su vystikliuku vaikšto. Jo. Citikai. Ramiai. Duris. Rimtai? Tai kurioje vietoje reikia atsidinėti? Reikia, ne? Ai, gerai, daug dar. O, atsilaisvina. Gavom diržą dovanų. Užvešimės jį grįždami į servisą. Vis tiek tuo pačiu keliu važiuosim. Ir grąžinsim. Reikia jį kažkoks įstepiluotas. Į tą patį, į tą pačią palūtę. Belai jų nereikia. Paėmiau Belai, galvojau mažutę, dar prisisiuos kemperį. Matai, kaip pravertė. Nu. Užvešim atgal. O, čia viskas gerai, aš apžiūrėsiu.
Jo, pasižiūrėk tikrai, kad kažkas nenukrystų. Neturi. Biški ta apsauga čia kažkokia. Nelabai. Daugiau viskas gerai. Nu ką. Vakar iš karto vakare, kai aš tik tai pamačiau šitą, tai Daiva susisiekė su, tiksliau parašė mailu, ten nusiuntė tą nuotrauką idėją, kur nufotografavau. Ir susisiekėm su servisu šiandien ryte jau 7 ryto. Jie davė atsakymą, kad tipo taip, tas diržas yra mūsų ir kas yra. O kur atėjo šuva? Tu palikai duris? Tu palikai duris atidarytas? O kur Luna? Luna ant lovos. Vidai, tu palikai duris atidarytas. Ir šita šuva. Bet geriausia tai, kad tu filmuoji. Vidai. Man šoga. Mes po šunę jeigu taip mieste. Čiagi Bela, žiūrėk ir žiovoje tokia savo. Vakar Vidas man davė tą nuotrauką, kur nufotografavo diržą ir nusiuntėm mes iš karto mailu į servisą ir šiandien anksti ryte 7 ryto atėjo atsakymas, kad arba užsukit pas mus, jei esate dar Stromstade, arba nusimkite patys. Čia naudojame kaip apsaugą tą diržą. Mes patys jį ir nusiėmėm. Išvažiuojam dabar, kasečių tualetų reikia nusipirkti. Tai dabar važiuojam kažkokį miestelį, 10 minučių kelio. Dabar pasižiūrėjau, kad iki Hamburgo mums reikėtų važiuoti apie 7 valandas. Tai su visais sustojimais, su apietavimais, šuniukų pavedžiojimais. Tai užims tikriausiai kokias 9 valandas. Bet manau, kad šitą tikslą pasieksim šiandienos. Dabar esame užsipylę vandens. Ten matosi užpylimo aikštelė. Įsipylėm vandens. Mes negavom tik tai kapsulių, Vidai. Tualetai, mums dar reikės kažkur sustoti. O va, važiuojam ir mums atsidarys vartai. Va, gerai, viskas važiuojam. Matai, kaip nuskaitė mums šitas dalykėlis. Nuskaitė. Ir važiuojam į Oresundo tiltą šiuo metu. Pasidarėme sutartį ir dabar pravažiuosime mes jį žymiai pigiau, negu važiuodavom anksčiau, mokėdami iš karto kortelę. Oresundo tiltas iš Malmos į Kopenhagą per Baltijos jūrą. Nėra jis jau toks labai smarkiai ir ilgas tas tiltas, bet gražus ir brangus. Oresundo tilto kaina priklauso nuo automobilio, be abejo, čia kiek yra tonų, ar iki 3,5, visas tas skaitosi. Va čia dabar žiūriu, ką rašo šiuo metu, bet aš bijau suklysti. Lengvasis automobilis nuo 6 iki 9 metrų ilgio, kur yra mūsų. Tai gali būti ir su priekaba automobilis arba kemperis. Sezono metu, bet šiuo metu, kada daugiausiai vasaros nuo birželio iki rugsėjo, 126 eurai kainuoja pravažiuoti. O jau ilgesnis automobilis yra 201 euras. Motociklas važiuoja už 33 eurus. Aišku, jeigu tos kainos yra dabar nepasikeitusios. Padarius sutartį, bet aš parašysiu, kiek mums konkrečiai kainavo, nes automatiškai ateis į programėlę kaina ir tada žinosime, už kokią sumą ir kiek kainavo pati sutartis. Va taip, mes važiuojame dabar truputėlį pigiau, truputėlį susitaupę, ateis į apą pinigėliai. Tiksliau ne pinigėliai, sąskaitėlė, mes iškart ir apmokėsim. Oresundo tilto ir yra tokia programėlė. O toliau bus tunelis, toliau dar irgi per vandenį važiuosim šituo sąsiauriu.
Čia jau Baltijos jūra. Va, jau viskas. Ženklas buvo, mes jau dabar Danijoje. Ir viskas, dabar jau mes biškį ant žemės, toliau važiuosim į tunelį. Kodėl šunys sėdi? Visiškai nemiega mašinai. Visą laiką sėdi, visą kelią sėdi, kad ir pavargusios. Kiek keliautojų važiuoja, kiek aplenkiam. Priegavų gyvenamų pravažiavo. Oi, kaip gražu, visi traukia į pietus. Į tunelį dabar važiuoja. Ir jau išnirsim prie pat Kopenhagos. Likau gaminti pietus, sustojom kiek dabar valandų, pusė 3, pats tas laikas galvoju padarysiu valgyti, Vidas išvedė šuniukus, o aš gaminu, aš galvoju įsivirsiu kvinojus truputėlį ir seitano, radau Švedijoje labai fainai, baltymų pilnas turintis, tai va greit pasikepsim, daržovės iš pakelio, iškarpjaustytos, tai bus greičiau, patogiau. O Vidas va ten matosi iš tų šuniukų stovi. Nenori jos eiti atgal į kemperį, ko gero. Čia į kemperį dar kiek važiavo. Stojo. Ir čia pakelės tokia aikštelė, pravažiavus Kopenhagą. Taigi jau man įverta. Maisto tai pilna šaldytuvas. Dairomės, Hanoverį esam, sustojom šalia parduotuvės Decathlon, eisim, prašysimės į tą parduotuvę kartu su šuniukais, manau, kad mūsų leis. Lietus visai dienai, matosi, kad lyja. Ką manot? Bela su Luna, ką manot? Eisim vis tiek į lauką, ne? Patogu jam čia? Patogu. Eisim į parduotuvę. Gana greit susidė. Nu. Taip, plauksime, todėl ir esame čia, bet dar kantrybės, reikia išsirinkti plaukimo lentą. Bet čia ne 11, čia ne šita, čia ne šita. Turi būt 11, ne. Reguliuojas diržai, normaliai. Ja. Dabar. Einam. Atsargiai. Atsargiai. Labai lietus lydė visą kelią nuo vakar čia Vokietijoje. Smarkiai va dabar praėjo kurį laiką, bet labai daug lietaus. Ir šalta. Kaip Norvegijoje, žinok, dabar oras visiškai. Vidas užpilinėja degalus. Degalinė užsipylėm AdBlue. Dabar dar pilamės degalus, čia yra ne ant autostrados, ne greitkelį, truputėlį pigesni. Vakar paklausėm ChatGPT, kiek susitaupo, važiuojant 800 km ant 90 arba ant 110. Tai susitaupo apie 50 eurų net.
jeigu mes važiuojam ant 90. Nu, pas mus buvo keli ruožai biški greitesni, bet iš esmės sutaupėm daug. O valandų, pusantros valandos tik prarandi. Ar verta lėkti? Nu, čia. Jeigu skubi, tai taip. Bet jeigu turi daug laiko, geriau neskubėti. Žiūri ir taip dabar bus prie lango visą laiką, kol jisai negrįš. Taip, šunytės. Laukiam vairuotojo mūsų. Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Somebody help me get over it. Somebody help me. Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Atvažiavome į aikštelę 8 valandą vakaro, jau pakankamai vėlyvas laikas daryti vakarienę, tai vat pasidariau salotų. Kvepia man čia tas bazilikas. Tokios vat salotos gavosi. Mozzarellos sūris, avokadas, pomidoriukai ir bazilikas. Nu, aliejaus dar bus. O čia yra truputėlį kemperių, čia nemokama aikštelė. Nuo greitkelio pavažiavom 8 kilometrus ir va čia yra vanduo. Nupilimas yra. Čia stovi visi kemperiai. Vienas kažkur išėjo su šuniukais išvedė. Šuniukus pasivaikščiot, jos jau nerimavo. Bet baigiu aš daryti salotas, ateisiu vietoj. Pavalgysim ir dar eisim pasivaikščiot su šuniukais. Ta, ką nusipirkom pirkinį, va čia jisai tilpa tik tai. Bagažinės turinys jau užpildytas, o čia vais idealiai. Ir stabiliai stovi, norisi kokios upės išbandyti. Štai mes ateinam jau prie savo kemperio, pasivaikščiom į valias. Bela su Luna pamatė laukus, kurių čia labai apstu ir tiesiog pakvaišo. Čia visokių kvapų, buvo ką pauostyti, žodžiu, buvo įdomu joms. O štai čia dabar yra kemperiai, čia yra, atrodo, 4 vietos oficialiai, tačiau mes netilpom. Čia tokia aikštelė, kaip atsistojom šalia kitų kemperių. Tikiuosi, kad čia niekas mūsų už tai labai nebars. Visi kemperiai vokiškais numeriais, mes vieninteliai su norvegiškais. Laikas miegoti. O jūs paspauskite patinka. Kas dar neprenumeruojate, prenumeruokite mūsų kanalą. Mes stengiamės dėl jūsų. Labąnaktį. Labas rytas. Mes išsimiegojame puikiai, čia tokia tyli aikštelė. Tikrai labai. Ir dabar jau pasiruošę važiuoti toliau. Ir mes dabar važiuosime pavedžioti šuniukus. Taip. Čia vat vaikščiojom mes tais laukais. Pelytes gaudėm. Taip, dar šunis nori, žiūri pro lango, nenustoja žiūrėti pro langus. Kaip jom patiko šita vieta. Na, aišku, rugių laukai, urvelių daug. Šitiem šuniukam tik to ir reikia. Bet mes jau baigiam gerti kavą ir važiuosime dabar į parką šunų pavedžioti. Taip? Taip, mūsų dabar visas kelionės yra nuo pavedžiojimų, po miego ir prieš miegą. Taip. Taigi, vienas kemperis išvažiavo jau, va ir tas didysis jau tuo išvažiuos. Taip kitko, va tas didysis kemperis, tai visų akį traukianti mašina. Ir kai atvažiuoja į Norvegiją, dažniausiai vokiečiai, ne, tai visi kažkaip tai iš karto puola fotografuoti, filmuoti, visiems smagu. Nu, bet kas įdomu, kad neteko matyti čia pačioj Vokietijai dar važiuojant greitkeliu. Kažkodėl, tai jie visi tikriausiai į Norvegiją, į kalnuotas vietovės važiuoja. Tu turi dar va tą vystiklą tokį, dar vieną. Tu, o ką atsidėti? Žinok, kažkart tai mums vandenį praleidžia iš to šono. Mane vat praeitą kartą, kaip aš pastebėjau tą paliktą diržą, tai grinai va dėl tos pačios balutės. Įdomu, kad
Žiūrėjau iš kur ta balutė. Čia visada kažkodėl, kai einam į dušą, įjungiam katilą. Iš kažkur tai čia teka. Čia turbūt šitą. Čia šitas yra, nežinau, bet čia susijęs su sistemai. Iš jo išteka. Grinai bala. Nu tiek to, svarbu, kad nebuvo kažkokia tai žmona. Buvo svarbu pažiūrėti, matyti išsiplėtimo bakelis išleidžia, aš taip suprantu. Jeigu kas žinot, būtų labai gerai, jeigu parašytumėt komentarę, paprašau. Kas čia tikrai galėtų būti. Bet visada, jeigu kažkokie pavarvėjimai, reikia pasižiūrėti, įsitikit. Aš dabar ateinu pažiūrėti čia, kaip mums galima užsipilti vandenį. Čia yra nupilimas. Čia yra už elektrą mokama. Sumokėta. Bet čia geriamas vanduo yra. Čia irgi paspausti. Gerai. Mes dabar atlikti šitą procedūrą. Važiuojam užsipilt vandens daugiau. Patinka važiuoti prieki šunės. Jos čia tik ir sėdėtų prieki. Įvažiavom į šitą aikštelę. Matom va tokį ženklą įdomų, niekad nematėm. Ir pamatėm ant automobilio. Va tokie ženkliukai yra uždėti. Žodžiu, aš paklausiu ChatGPT. Aš dabar paprasčiausiai dažnai naudojuosi juo. Aš fotografuoju šitą ženklą ir įdedu į ChatGPT ir klausiu, ką man dabar daryti. Ar čia mes galim stovėti ar ne. Ir vat ir tą rodo. Ta ženklas, vat šitas ženklas, tai reiškia, kad galima nuo 8 iki 16 valandos, laiko limitas 3 valandas galima čia stovėti. Tik reikia uždėti laiką. Kadangi mes tokių mėlynų ženkliukų neturim, tai mes galim, va čia yra patarimas ChatGPT, kad mes galim paprastam lape nurodyti laiką, nuo kada iki kada mes čia stovėsim. Mokėti čia nereikia, jinai yra nemokama. Bet mes susidūrėm su kita problema, va šitas ženklas, kitas šalia stovintis ženklas. Jisai rodo, kad mes čia stovėti negalim nuo Liepos 18 dienos. Vadinasi, mes turim pervaryti. Va, kokį mes radome takelį, kaip aš dėl jų daugiau džiaugiuosi. Žiūrėk, pasiseka mums surasti tokį gerą šunišką takelį. Vat keliaujant per Vokietiją ir sustojant, mums visą laiką labiausiai patinka sustoti vat prie mažų miestelių, kur galima, pavyzdžiui, užsukti mažą miestą pasivaikščioti. Vat patinka, kad žmonės visi sveikinasi. Dideliam mieste tai kaip dideliam, bet mažuose miesteliuose visi pasisveikina. Yra labai daug visokiausių parkų, pasivaikščiojimo. Netgi kai ir nebuvo Belos Sulūna, patikdavo mums vis tiek sustojinėti tokiuose vietose. Dabar radome tokį parką, nuostabus parkas. Gali bėgiot, gali vaikščiot. Tokie šešėliai geri čia. Paragaut. Jau supratote, kad mūsų kelionės tikslas yra nuvažiuoti prie jūros. Kol važiuojame per Vokietiją, iš tikrųjų visiškai niekur neskubame ir esame suplanavę per dieną nuvažiuoti apie 400 km. Todėl turime laiko užsukti į parduotuvės. Ir šiuo atveju sustojame prie gyvūnų prekių parduotuvės, nes Decathlone plaukiojimo lentą tai nusipirkome ir dar savo plaukiojimo liemenes įsigijome, o Lunai ir Belai neradome. Juk plauksime visą komandą, todėl turime tai daryti atsakingai ir saugiai. Kemšančios, eik tu savo, kokią kainą. Nu, nėra čia daugiau. Čia labai didelis. Jo.
Mes esame prie Šimzė ežero, kuris yra pačiuose Bavarijos pietuose, tiksliau, pietuose Vokietijos Bavarijoje, 70 km nuo Müncheno link Austrijos pusės. Taigi šitas ežeras vadinamas yra Bavarijos jūra. Praėjome va čia, va šitą galybę jachtų. Nesuprantam, kodėl dabar pats vidurvasaris ir visos jachtos čia uždengtos, kodėl jos neplaukioja ir žmonių čia palyginus mažai. Kemperistų šiuo metu šiame miestelėje yra daugiau negu jachtininkų, bet iš tiesų išeina šiame ežere galima nuostabiai paplaukioti ir su jachta. Ir tas vaizdas. Atvažiuoja į Bavariją ir ne pirmą kartą mes pradedam sukti ratus. Važiuojam išilgai. Kai jau laikas spaudžia, tada pasukam link namų. Niekaip negalime sugrįžti namo, ne? Negalime sugrįžti namo, bet va čia va iškart privažiuojant. Ir mes važiavome dabar ne greitkelio, važiavom paprastais keliais, todėl kad norėjom pasigrožėti miškais, kalnais, ta ramybė, namais apskritai. Labai graži Bavarija, man Vokietijoje turbūt gražiausia vieta. Nakvosime mes vėl nemokamai. Jau trečią naktį Vokietijoje. Jo, Vokietijoje trečią naktį ir čia galima nakvoti toje aikštelėje, kur apsistojom, nuo 4 vakaro iki 8 ryto nemokamai, toliau jau reikia mokėti. Mes 8 valandą tikrai išvažiuosim, pajudėsim link kito didelio ežero kitoje šalyje. Taip pat mes norime išlikti. Išeina visas narvas, išeina jau iš vietos. 14,50 €. Vietos kelios buvo laisvos, labai jau mums čia norėjusi atvažiuoti, būtent čia. Ir vat pasisekė dar, yra gal kokios likusios 2-3 vietos, tik tai iš 35 laisvos. Visą laiką mus lydi va šitas gražus vaizdas.